Dabar čia gatvės lygoj LTAE, dabar mane klausai, matai netgi filmuoja jie. Aš nežinau kodėl, tie aš patekau, dabar aš taip po truputį susiparinau. Bet nieko tokio, dabar truputį įtampa kamuoja. Bet aš kaip varžovas tavo atsistosiu, sorry jau aš biškį susipainiojau. Dabar darysiu taip, kad jau tau kelnes įmas lysti jau. Dabar čia jau nesąmonės, tipo sako šitas vyrukas varo, jis geriausias čempionas Lietuvos ponas. Dabar darysim taip paprastai, kad trupa tavo sienos ir bėga kaimynai pas tave. Dabar matai, kad man jau nesigauna truputį, dabar jau trauk žaisliuką iš dėžutės šitos. Čia pusės jo gyvenimo dalis yra, pirmas žaislas daiktas yra Xbox'o pultelis. Dabar matai mane, mato ir mano tėveliai, todėl kad čia mamanė jau filmuoja. Matai, dabar man nieks netgi neploja, todėl kad aš dabar repuodamas tiesiog kaipuoju. Paprastai imu ir padedu šitą Xbox'o pultelį, nes aš nekertu, kaip ten reikia žaisti ekranu, aš nemoku naudotis, todėl kad kitas daiktas ima man sijoti, žmonės ima juoktis, kad nesigauna rokui. Dabar mes darome jau taip, a, dabar ištrauki kitą daiktą, ponas Varai, čia sena kasetė, juostelės magnetinės, todėl kad tu žinai, čia nelevino juostelės ant kojų. Mes visi oldschooleriai, breakeriai ir šokam, ir dabar tu matai čia šokiai, puikiai, okei. Dabar mes darom gerai, dabar čia viskas paprastai ridenasi, todėl kad čia nesivaidena, čia kasetės senos jo, boomboxai ant pečių. Dabar matai, kad aš tave į svečius kviečiu pas mus. Kitas daiktas dabar parodo jau ant kito byto, čia lengvai kažkoks tai teletabiai ir sniegas vadinasi. Šita kasetė jau iš BBC, jau visi vaikai žiūri tai jau senai. Nors aš ir nežiūrėjau, man jie niekad nepatiko teletabiai, jau kažkokie tai kreivi, jie crazy. Tipo sako, eik tu sau, kokie čia baby, susirinkę 15 kartų jau kartoja savo tokią jau istoriją, dabar ploja. Kažkas tai jau ir sako, tavo balsas plonas, bet aš jau nesiparinu ir jau einu toliau. Kitas daiktas jau, čia yra iPhone'as arba iPod'as, neskiriu jų visų, bet jis varo pono. Dabar jau mes žinom viską taip lengvai, GL čia eina paprasti garsai. Čia LT pas mūsų iPod'ų ausysės, Sennheiser'o ausinės, ir aš čia slystu per šitą bytą ramiai, taip kaip ramiai eina snaigės. Tiesiai tu dabar matai, kad aš pasvaigęs, apsvaigęs nuo savo šitų garsų, kurios aš skleidžiu per iPhone'o kolonėlės. Kažkokios tai čia darosi nesąmonės, bet man čia nieks nesivaidena. Dabar kažkoks dar penktas turi būti daiktas, aš nežinau kas čia yra, čia kažkokia knyga. Jo, duokit pavartyti man ją, čia yra Wild Style The Sampler by Charlie Ahernas. Aš atverčiu pirną puslapį, matau čia pilna visokių reperių, žodžių prirašytų raimų, gal ką aš jums paskaitysiu. Sorry, bet šiandien nesimatysim, todėl kad aš jau gatvės lygoje, atvažiuos manęs paimti ciūnę po laidos, sakysiu kas čia ką duos, todėl kad man jau davė čia kažkokią knygą laikyti, truputį sako išbandymas ar atlaikysi, o aš sakau aš atlaikysiu ir jį padedu. Dabar matai, kad aš skrodžiu paprastai šitų pjūvių, todėl kad daktaras esu iš savo chirurgijos specialistas. Tu matai, kad sukas playlistė, kažkokie tai garsai kaip kvailystės mano galvoje, aš nežinau kur kas ką ir kada, todėl kad jau truputį mano paučiai oro prašo. Nežinau, bet ne, niekas jau manęs neprašo parašo, todėl kad aš turiu dar parako ir dedu jum tokį, kad tu žinai, aš ašau visada į lapuką senai, todėl kad aš ašau, kol kiti rūko čia iš teksto buvo. O čia jau markeris juodas, su juo paišyti grafitonu ant sienų. Dabar matai, tai nenobodu, tai miela, todėl kad čia baltas popieriaus lapas, aš nemoku, pasirašysiu, kad aš esu LT gatvės lygoje šiandieną ir čia yra ji, todėl kad tu matai, kad čia LT tagas nevykęs, nes nemoku aš paišyti, jau sakiau šiandieną, kai kalbėjome per stiklą, matėmės tikrai gerai. Viskas, gal jau baigėsi šitie garsai, nors dar ir truputį liko jau instrumentalų, bet lietuvis jau šekala senai. Jo, tokio vokalo niekas negirdėjo, jau dabar sako, kad mes dviese, bet mes jau jums sutrupinę ir sutrupėjom. Nerūpėjom, mane svarbu vis tiek kalu savo freestylu, aš fucking lengvu. Dabar matai mane, dabar jauti jau mano flow, aš dabar darysiu netgi ir galiučiau ir greičiau. Nesvarbu kaip, bet nesakysiu čiau, dar truputį čiau dėk, truputį dar įdėk į delną, į dėklą savo ginklą, dink iš čia, todėl kad nežinau kur tu, gal tu sudžia jau kažkur skraidai. Pasakysiu pas mane ausysia čia aidai oldschoolinių bytų, oldschoolinių gerų garsų, aš dabar vis tiek kalu ir tave verčiu kažkuo tokiu. Nesveikų minčių turiu ir jie sakau, todėl kad aš tą ir darau, jo, tai
tai buvo paprasta, suprasta, atrasta. Tu dabar matai mane kaip kokį pastatą. Mes jau spaudos rūmose ir aš nesislepiu krūmose. Rodau savo freestyle, dantis krūminiai, mano kanda kaip mėsa. An iešmo dėdamas, dabar matai, kad mes darome taip, kad bitai jau baigėsi, jie. Okay. Tai buvo LT. Gyvas freestyle'as čia iš Gatvės lygos laidos ZipFM bangomis ir visą...